Labą dieną, turiu Jums klausimus. Sakykit, kaip Anglijoje skaičiuojami finansiniai metai? Labą dieną, taip, Anglijoje skaičiuojami finansiniai metai nuo balandžio iki kitų metų balandžio. Tai yra baigėsi balandžio 5 dieną ir prasideda sekančia balandžio 6 dieną. Sakykit, o ką turėtų žinoti žmogus dirbdamas kaip employee? Darbuotojui dirbančiam kompanijoje arba per agentūrą darbdavys po balandžio mėnesio privalo išduoti P60 formą, kurioje nurodoma, kiek iš viso uždirbote per metus, kiek mokesčių sumokėjote. Pagal P60 formą galima paskaičiuoti, ar yra mokesčių grąžinimas. Jei sumokėjote daugiau negu priklauso, mes galime padėti jums susigrąžinti mokesčius. Sakykit, o kaip yra su self-employedais? Kiekvienas žmogus, dirbdamas kaip self-employed, nepriklausomai nuo to, kiek jis uždirbo, po balandžio 6 dienos privalo pasidaryti metinę ataskaitą. Self-employedai dirbantys statybų sektorijoje gali susigrąžinti nemažus mokesčius. Nepadarius ataskaitos gresia baudos. Tad nelaukite ir kreipkitės pas patyrusius buhalterius iš karto po balandžio 5 dienos. Dėkoju už informaciją.